Labas rytas, atvažiavom į 1/2 Driftmasterių etapą Ispanijoje, Jarama ar trasoje, arba kaip vietiniai sako, Jarama. Tai 9 valandą turėjo mūsų pasitikti kas nors trasoje ir parodyti, kur yra mūsų boksai ir taip toliau, bet dabar yra po 10 ir dar vis nieko nėra trasoje, laukiam. Parašiau organizatoriam, neužilgo atvažiuos, parodys, kur turbūt mūsų boksas, nes nuvažiavus ten pažiūrėti 25 numerį, kur mums rašė, kad tas yra mūsų garažas. Stovi motociklininkai kažkodėl tai. Ir šiaip motociklininkų kažkokios varžybos čia vyksta, trackdėjus. Tai pagal kas biškį nesiorientuojam, kas čia vyksta, bet įsiaiškinsim ir nestresuojam ir manjana. Nu kaip tam pasikrovimas? Jau yra kokį 3 ar 4 kartą. Dar ne pabaiga. Krausim, paskui vėl sukrausim, tada vėl įsikrausim. Šį kartą kitokia situacija, ne dėl to, kad neišspurvint, bet kad grindų neišspurvint. Mindaugai kaip namie įsipalikė. Nu, visai neblogai. Po mano pasitikrinam transmisiją visą, pasikeičiam sankabą, išsardom dėžę, galbūt 3 bėgį keisim, turim atsarginį pasiėmę. Tada amortizatoriai Samsung grįžta į mašiną ir ratų geometrija, suvedimas, išsivalyt, turbiną atsisukus, prisisukt. Kadangi šis garažas buvo mums tik šiandien laikinai, tai kraustumės į kitą. Labą rytą visiems. Mes ką tik po briefingo. Yra šiokių tokių naujovių, bet jos buvo paskelbtos realiai oficialiai. Tai po kvalifikacijos realiai porinių metu, kuris kvalifikacijoje aukščiau užėmė poziciją, jisai gali rinktis pirmą važiavimą ar lydinti ar čeisinti. Tada turime tą patį likusi top 4 kvalifikacijos, kas buvo pernai. Dar visokių kažkokių naujienų, bet iki galo neatsimenu. Tai va, papasakoju apie trasą, sudėtinga yra pirma dalis. Ir tiek, nežinau, tai va, šiandien treniruotės turėsime apie 2 valandas. Toks neoficialios realiai treniruotės, o rytoj bus oficialios treniruotės ir kvalifikacija. O poryt vėl treniruotės ir poriniai. Tai va, tiek šiandien iš mūsų kol kas. Sin avión, dame la vuelta al globe de la USA la pon. Y lo hicimos otra vez, otra vez, otra vez. Y lo hicimos otra vez, otra vez, otra vez. Y lo hicimos otra vez, sin estrés. Somos el número 1, ni el 2, ni el 3, baby yes. Lo hicimos otra vez, se puso
sin avión, tengo el mundo entero bailando reggaetón. Estamos bien, estamos al 100, mato la liga, rompo la tarima, nadie por encima de nosotros. Dabar kitas vaizdas, kad perdavimo maža. O nes šveityklą jau prasidėjo, tai čia ilgai žaisim. Manau, kad šiaip entry per stipriai šveitėjai ir atsileidai, paskui patraukė į vidurį iš arklių, bandė ištraukti. Taip, dabar biški per stiprus buvo. Tai va čia ir yra, žinai, tai reikia esmė, turi labai entry atsišaudyti gerą tikslų, o ne šveist taip, nes čia yra per daug. Gerai, varau dar kartą. Viskas okei, trefkės, tai tiesiog šnekamės. Taip. Karočią, čia nieko nėra, varau paskui ilgą. Nu, gali pabandyti, šitas visai neblogai, labai ilgai ant rūčkiai ščiuožė į apsisukimą. Ir ten paskui kairė koja užmena, nu, žinai. Nu, tai standartiškai ilgas. Ir žinai dar kas yra? Nu, Padangose 1.8 buvo. tai gerai, jo, aš tą pamiršau. Mes kalbėjom apie tai. Tai ką darom su padangom tą patį? Žiūrėjau, gal tą patį lemba? Ką čia daužai? Čia dytė sėdė ant panelio. Iš Umano atsivežė. Nelabai noriu, kad jinai čia būtų. Gerai, čia kažkur mašina ir bandonė. Va, į tą pusę. Šiaip dabar buvo ausinės nusėmęs, tai jo sėdė ant ribotuvo. Tai va, galvoju, biškai pergint gal gerai būtų. Dabar ką turim, 3.7? Jo, galim 3.6 dėti, nes nebespėjęs. Bet aš visą matai galą irgi trečiųjų varau. Arba įsivažiuosi, dėsim gripų ir bus gerai. Turime antrą Driftmasterio etapą, arba kitaip tariant, mums pirmą, bet oficialiai tai antras. Tai šiandieną turėjome neoficialią dieną treniruočių. Tai realiai 2 grupės po 2 valandas. Tai tikrai labai daug. Per kai kurias varžybas mes tiek aplamai negaunam treniruočių, kiek šiandien gavom. Tiesiog per dieną. Dar laukia to labiau rytoj, dar 2 valandas prieš kvalą, prieš kvalifikaciją. Ir dar prieš porinius laukia irgi ten kažkiek tų treniruočių. Tai čia manau, kad nemaža dalis susidurs su padangų trūkumu. Tai va, o apie mus trumpai, tai nežinau, padariau, net nežinau kiek važiavimų, gal kokių 10. Bandom atsigaudyti techniką, nes pradžioj liktai turėjom per daug sukibimo, tada ir per ilgą perdavimą, tada pasitrumpinom perdavimą, bet liko vis tiek per daug sukibimo. Mažinom sukibimą iš gale suvedimo, iš amortizatorių ir galų gale pasidarė taip, kad perdavimas yra per trumpas. Tai va, bet treniruočių kaip ir nebebuvo jau šiandieną, tai rytoj pasikeisim perdavimą ir bandysim dar gaudytis. Šiaip trajektorija jau gaunasi suvažiuoti plius minus, bet dar aš kalbėjau su trasos Driftmasterių prezidentu, tai panašu, kad gali pakeisti pirmą ir antrą klipiną ir atitraukti įsibėgėjimą. Tai jeigu tai padarys, tai manau bus visiems lengviau pirmą posūkį įveikti, nes manau, bent jau kiek kalbėjau su vairuotojais, tai visiems yra šiek tiek sudėtinga. O čia grįžta mūsų kaimynas, tai kaip ir nieko keisto, nes jisai taip visada daro. Tai va, tai iš mūsų šiandien tiek ir iki rytojaus.